Sveiki, aš Karolina iš Kemperiai 365 ir čia dabar bus rimta priekaba rimtiem keliautojam. Štai jau priekaba sveria 2 tonas, turi 2 ašis, ilgis yra 8,33 cm ir čia galima daug šeimos narių sutalpinti. Tai einam aplinkui pasižiūrėti, ką čia mes turim. Taip, tai čia jau šiuolaikinis hobio dizainas, gražios lempos. Čia yra miesto vandens pajungimas, tai tokį pasijungus vandenį jūs gyvensite kaip savo namuose, o tada čia yra vandens banko papildymas, jeigu nėra miesto pajungimo. Miesto vandens pajungimas dažniausiai yra kempinguose. 60 cm durys su langu, su šiukšliadėže. Čia 6 keliautojams yra skirta priekaba, elektros pajungimas, televizorių dar galite pasijungti iš lauko ir tada bėgelis per visą perimetrą palapiniai. Bagažinė standartiška, nuotekų bakas, laiptelis, 2 dujų balionams vieta ir aišku, kad jeigu bus dujų nuotėkis, kad dujos išeitų. Kablys su stabilizavimo mechanizmu, kad jums priekaba keliautų stabiliai. LED lempos, LED gabaritai, labai gražiai atrodo stoglangis ir galime eiti į vidų. Matau, iškart didelį šaldytuvą turim. Taip, tai čia yra toks neeilinis išplanavimas, nėra daug tokių priekabų. Tai mes čia turim 3-aukštę lovą, 3 dažniausiai vaikams. Spinta didelė, vaikų poilsio zona ir mes galim padaryti atskirą kambarį. Tai kaip sakant, kai norėsit privatumo, vaikai čia irgi galės lengvai scrollinti telefoną, nes turės tavo stalą, užsiėmimus, spintą susidėti, nežinau, rūbams, žaislams. Tai čia tikrai vietos yra užtektinai ir vaikai turės atskirą savo kambarį, kas manau yra kartais visiems smagu pabūti atskirai. Virtuvė, laikymo vietos. Visas atidarysiu, laikymo vietas. Ir čia dar orkaitė yra. Orkaitė su grilio funkcija. Kam patinka maistą gaminti. Va, tiek yra vietos virtuviai, 4 stalčiai, čia šitą laikymo vietą labai patogi. Ir dar spintuvės. Didelis stoglangis, labai didelis stoglangis, daug šviesos turėsit. Viryklė, kriauklė standartinė, aišku, langas, kai gaminat, atsidarykit. Man labai patinka, kai kemperiuose yra orkaitės. Taip, tai čia dar galima sėdėti, tai va, kiek jūs keliausit, 7, 6, tikrai čia užtektinai turėsit, stalą galit pasistumdyti taip, kaip jums patogu ir nusileisti, jeigu reikia miegamos vietos. Ir stalas turi tokį, nežinau, namų jaukumo tą paviršį, nes toks, man jis labai gražus ir kokybiškas, manau, kad jis nesusigadins ir ją ilgai galės šią priekabą naudotis. Dar viena laikymo vieta, šaldytuvas iš 2 pusių atsidarantis, tai man patinka šitas variantas. Kas toliau? Einam į tėvų miegamą vietą. Ai, beje, čia dar neparodžiau. Čia irgi labai daug laikymo vietų ir ten dar 2. Tai tikrai užteks jūsų visiems daiktam. Čia dar viena spintelė. Čia dar spintai. Nu, žodžiu, visiems metam galite išvažiuoti. Taip, tėvų miegamasis irgi atsitveria. Jūs irgi galite turėti privatumo. Uždarot vaikus, užsidarot save ir savo jaukiai leidžiat laiką. Lova dvigulė, erdvi. Dušas, tualetas yra čia. Tikrai aš dar su kažkom tilpčiau, tai vietos užtektinai. Čia dar spintutė susidėt. Man šie tualetai labai patinka, tokie tvirti, tai padaryti gerai. Kilimai. Priekabos ar kemperius, jūs sakot, kilimus tai tokį jaukumą duoda. Labiau kaip namuose jaučiatės. Ir kriauklė. Kriauklė su spintele. Čia dar veidrodinėm spintelėm. Tai rankšluosčiams kabykla. Čia šitam namelį galite keliauti visus metus, nes šildymas gali būti ir dujinis, ir elektra. Išvedžiotas per visų perimetrų, tai jums tikrai nebus šalta. Jeigu norite, dar galima užsisakyti ir Alde grindinį šildymą, tai iš vis gyvensit dideliam komfortui. Šito prikabinamo namelio kaina yra 35 000 plus PVM-as ir mes esam hobby dileriai. Jeigu jums sudomino, skambinkit, rašykit, susisiekit. Ačiū ir iki.